The state media produces videos saying Washington will be turned into a sea of flame. North Korea pours out a tirade of anti-American feeling under President Obama with deeply racist insults. From the outside, it's impossible to tell how much is mere saber-rattling. The U.S. could assume the threats are empty and learn to live with a nuclear North Korea, just as it did with the Soviet Union. But that might be hard to swallow. Labas, draugai. Tokia nestandartinė laida. Bet kad palaikyti tą tempą ir palaikyti vis tik tą tikslų skaičių pravestų laidų, negaliu to nepadaryti. Ypatingai, kad tai yra tokia pakankamai lengva tema, savigūda, lengva tame, kad visada yra apie ką kalbėti, visada yra ką daryti, visada yra ką veikti. Bandysiu nustatyti. Gal tikiuosi taip, jūs mane matot. Atsiprašau už kokybę, mėgstu visada, kad būtų viskas gerai, bet 10 minučių, kol važiuoju iki susitikimo, noriu padiskutuoti, papasakoti tokią situaciją. Pamatėte, labas visi, taip, šiandien net antrą kartą, tam, kad dasivyti. Dar tiesiog įdomia linksma situacija, bet mes visi praeinam tą situaciją. Mes visi praeinam tą situaciją ir iš tikrųjų turbūt tą, ką aš papasakosiu, latinis įvykis, visada taip būna. Yra su mumis visais. Aš žinau, kokia priežastis to, be abejo. Bet pasakysiu taip, reiškia. Dažnai mums paskambina žmonės ir jie taip be skrupulų pasitikyti savimi. Dėl kokių pradžių pasitikė savimi, dažniausiai nekivaizdžių kažkokių, tai nėra realių rezultatų, bet jis jiems tiki, ką daro blogai labai tie motivaciniai treneriai, nes jie žmogų, kuris neturi jokios patirties, neturi realių rezultatų, tai yra įrodymų, faktų, jis skatina motyvuoti daryti, jis eina, bando daryti, žlunga, papuolai nevilti, bankrutoja ir, be abejo, nusiplauna rankas. Nes, tai ką, tu buvai tik mane, aš tavęs skatinu, pats kvailas. Skambina žmonės, mano komanda ir sako, aš noriu Evgenijos telefoną. Tai fainai, kad tu nori. Aš turiu verslo idėją. Mano komanda, aišku, žino tas dalykus, tai sako, yra du variantai susitikti su Evgenijom. Pirmas, tai yra aprašyti savo verslo idėją. Ir atsiųsti laišką. Ir jeigu nebus įdomi ir taip toliau, tai aš faktas, kad tikrai skatau jūsų laiškus, kurie praeina pro filtrą mano komandą. Ir tikrai, jeigu gera idėja, smagi, faina, žinau, kad aš galiu padėti ir taip toliau, tai ok. Po šio pasakymo 80% padeda ragelį. Jie nesugeba net parašyti laiško. Ar jūs norėtume su tokiais žmonėmis dirbti? Nelabai. Jeigu nesugeba net laiško prašyti savo idėjos. Be abejo, jie savo turi kitokį atsakymą. Evgenijus pasikėlė, oi, čia... Paprašyk laišką. Ką tu galėsi savo pasakyti vėliau? Ar aš viską padariau, kad mano idėja gyvendinti? Ar kad mano verslas būtų padarytas? Galėsitės visą gyvenimą. Todėl laišką neparašo. Perina į kitą etapą, sako, ai, čia taip. Jam sako, yra antra galimybė. Susitikti su manimi, kur 100% vyks susitikimas, tai yra šiais metais dar kaina valandą su manimi, asmeniškai, individualiai, kainuoja 250 €. Tai yra 100% padeda telefoną, ačiū nereikia, viskas. Draugai, noras, tikras noras, tai yra tai, ką aš galiu dėl to padaryti. Tai yra tikras noras. Viskas kita yra sapalionės, ar kaip čia pasakyti, tai yra tiesiog fantazija, svajonės, ir jose labai fainai būti. Labai smagu gyventi. Svajonės, josgi neskauda. Josgi smagu, malonu, paplėpėti su draugais per alaus, kokia aš turiu idėją, dar kokia idėja, kad visko nesakysiu, dar pavoksi, praturtiesi, oho, kiek mane laukia. Taip, žmonės taip gyvena, jiems smagu. Supraskite, draugai, yra tokia dideli skirtumai, aš jau dabar duosiu. Aš ieškau laiko. Nes tiek aš turiu veiklos. O kiti žmonės ieško laiko, kaip užmušti laiką. O ne ieško laiko, o ieško, kaip užmušti savo laiko. Jie turi labai daug laiko. Žiūrėti serialus, skūstis, plepėti, dirbti beprasmius dalykus. Jie bet ką daro, kad užmušti laiką. Pas mane yra atvirkščiai.
man laiko trūksta, todėl aš perku žmonės kitus, tai yra jų laiką, mano komanda, ar kur jinai bebūtų, ten ar Rusijoje, ar ten Anglijoje, ar ten kažkur, aš perku jų laiką, nes mano laiko neužtenka. Dauguma žmonių turi tokį perteklių laiką, kad jie galvo taip, ką čia nuveikti, pažiūrėsiu serialą, nepraleisiu serijos, paskaitysiu knygą, jie turi laiko, jie nežino, ką daryti, ką čia sugalvoti, jie net galvoja, ką čia aš veiksiu po darbo, ką veiksim savaitgalį, man nekyla klausimų. Aš manau, kad turbūt mano laikas suplanuotas turbūt labai toli, nes jau bandžiau dabar bandau net pagalvoti, kiek, net neįsivaizduoju, tiesiog aš nematau prošvaisų, kad oi, turėsiu padaręs, kai gyvendinęs kažkokį tai projektą, turėsiu pusmetį laisvą, aš neįsivaizduoju, man net dabar bandau pagalvoti, net nedeina. Nes man patinka gyvenimą, patinka, ką aš darau, net didžiuliai planai, tikslai, aš jau negaliu priversti greičiau įsigyvendinti, negu jie progresuoja, negu jie auga. Kiti žmonės bando pakeisti pasaulį, jie bando įtakoti, jie man atrodo, kad greičiau. Taip, galimas variantas, bet jeigu vaikui reikia pas mamą pilve, pilvukė 9 mėnesių, nieko nepadarysi, kad būtų greičiau. Nieko. Ir vėliau blogai. Vis tik tai yra ta tokia, ne? Yra tokia raida mūsų, ar tai verslo, ar tai mūsų pačio kaip asmenybės progresas. Todėl, ar aš pasakyčiau, kad neskaminkit mums, nebandykit su mums susitikti, tai aišku, kad nebandykit. Tai yra geriau negu nieko. Kitigi iš vis nedaro nieko. Bet principas yra toksai, kai aš iš tikrųjų noriu, aš viską dėl to padarau. Viską. Viską, ką galiu. O galim labai daug. Argi negalite žmonės, kurie skambina parašyti man laišką, visą išdėsite, kodėl įtikit tom, ką jie darys, koks planas. Gali, bet jie nedarė, nenori. Ilis geriau skūstis, pasiteisinti. Ar jie negali rasti 250 eurų už valandą sumokėti, kur aš tikrai neplepėsiu apie orą, aš pasakysiu konkrečiai, ką daryti, kokius veiksmus priimti ir ką daryti tam tikroje situacijoje. Tai yra, vesiu rezultatą, o ne, nu žinai, čia būna įvairiai. Nu, aš galiu net nepaimti pinigų, jeigu ateina žmogus. Man buvo ne viena situacija, keletas situacijų buvo, kai žmogus tiesiog nepasiruošęs informacijas, atėjo skūstis. Kaip pas psichologą, sakau, kam, eik pas psichologą, jie pigesni, aš nesityčiu, realiai. Žmogus dar nepasiruošęs priimti, įsileisti savęs sprendimus. Jis nori dar tik tai išlėti save, tai nėra problema. Aš kai kalbu apie kitus, ir jūs galbūt matote kai vaizdžiai, kad jie nu, iš tikrųjų galėtų kitaip gyventi, taigi ne kritika jiems kaip dabartiniai būsinoj. Tai kritika, kad palyginti, o ne tai, kad jie blogi. Kas iš mūsų nebuvo, ten nežinau, sakykime, depresijoj, nepyko, nebuvo išduotas, neišdavė, ten nebuvo apgautas, jiem nepavyko, nusivylęs, nu visi, dar po 1000 kartų. Todėl, draugai, viskas mūsų rankose yra ir kito kelio nėra. Tiesiog visi treneriai, visos žinios tai yra tik tai bandymas sutrumpinti kelią. Faktas, nu, mes bandom. Mes tikimės, kad tai spręs mūsų problemą. Mes tikimės, kad tai padės mus prieiti prie tikslo. Taip ir yra. Tam ir yra kiti žmonės, komanda, mokytojai, knygos, instrumentai. Kažkas emigravęs pasiekė savo tikslų, kažkas apsivedė, pasiekė tikslų, yra įvairūs tikslai. Todėl jūs turite žiūrėti pirmas dalykas - savo vertybės vidinės. Visą laiką stebėti savo lūkesčius, nes mes nusivylėm dėl savo neįgyvendintų, nu, tiesiog neatitinkančių galbūt mūsų lūkesčius, kitų žmonių veiksmus. Nu, tarkim, aš tikėjusi, kad tu pasielgsi tai. Tu mane nuvylė. Ką čia reiškia? Čia reiškia, kad tiesiog, vat kaip man paskambino, duok telefoną Evgenijus. Ir jam iš karto turėtų duotis, man paskambino, zdarova, sakys. Neturiu aš tik laiko su visais kalbėti. Tiesiog būtų nerealu. Ir todėl, kadangi buvo viltis, buvo tikėjimas kažkoks, ne, vat, kodėl aš nemėgstu tokių visų kaip tikėjimų, taip toliau, reikia toliau žinoti, suprasti. Ir žmogus nusivylė, bet jis nusivylė ne dėl to, kad kažkas blogas, o dėl to, kad jis pasielgė ne tai, kaip mes tikėjomės. Jis pasielgė ir nepateisino mūsų lūkesčių, ko mes tikėjomės iš jo. Aišku, iš čia iškyla, kad kodėl mes norim, tai egoizmas, ten diktatūra, žinot, gali daryti, taip toliau, mes bandome žmonės daryti, kaip mes norime. O čia yra daug tokių dalykų vidinių.
Už tai mes pradedam save bausti. Ir noriu jums dar šiandien pasakyti, jau man netoli liko važiuoti. Žiūrėkit, nematau jūsų klausimų, tai yra nepykit, neatsakysiu. Čia gal galima kažkaip pavers, bet tiesiog nedarau to. Labai svarbus dalykas. Kas netiki dievų, kad kažkas mus baudžia, kažkas yra ten sprendžia geras blogas, ta religija, ten karma, žinai, man nesiseka dėl to, kad pas mane turbūt praeiti gyvenimai. Kas vat netiki dievų, aš irgi duosiu labai paprastą instrumentą, kuris 100% atsakysiu jums į klausimus. Mūsų labai įdėmiai klausykite. Pasiruošę? Mūsų vidiniai nusistatymai, vidinės vertybės, lūkesčiai, tai yra tai, ką mes, nu, kaip mes save sukūrėm. Ir jie mumise sėdi. Jie valdo mūsų gyvenimą. Šitie va dalykai. Mistiniai, bet suprantama, jo, tai mūsų reakcija, kažkokius tikrus įvykius, ne, pasiūlymus, tai mūsų poilgių esmė, kodėl mes elgiamės taip ar kitaip. Nes mums tai yra vertė, tai mums galbūt malonu. Žinote, kad kitiems net skūstis malonu, va, tai jis toks nelaimingas, jis tom, žinai, visi šeimoje sako, nu tas nevykėlis, tas nelaimingas, o jam taip sunku, nesiseka, jam tai yra vertė, ne? Ir mes net gailim jo, mums vertė gailėti, nes vertė mums yra, man vis tik tai neblogai, kai su jo pabendrauju, pagalvoju, kad gerai gyvenu. Žiūrėl, tie vidiniai įsitikinimai, ta vidinis vertės pojūtis to, kas vyksta, ir lūkesčiai sukuria mūsų dabartį. Tai yra tai, ką mes dabar turime aplink save, realiai. Realiai, kaip mes gyvenam, kaip mes uždirbam, kaip mes jaučiamės, kaip mes atrodom, kokia mūsų sveikata, kokia mūsų vidinė būsina, emocija, ja? An kiek mes laimingi būname paroje, ja, valandų. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pakeitė tai save, savijūdą, mes pradėsime reaguoti į tuos pačius įvykius, pasiūlymus, ar dar kažką kitaip. Tarkim, reakcija žmogaus, kuris turi tam tikras susiformavę, kad kiti, jeigu faini, tai jie turėtų jam padėti. Jeigu jis tikras mokytojas, tai jis turėtų sutikti ir paišklausyti mano verslo dėjį. Pas yra tokios nuostatos, ja, tokios vertybės, taip susiformavęs, jis taip iš kažkur tai ištraukia, kad va taip turėtų būti, jeigu tikras. O jeigu jam tik pinigai, nu tai būt gal taip mano apie mane, ar kažką rūpi, toks jis ir guru. Bet jeigu jis pakeis, tai į, kad kiekvieną informaciją turi vertę, tas žmogus 20 metų darė daug klaidų tam, kad suprasti, žinoti, ir jis man patars labai vertingą informaciją, suteiks man labai vertingą pagalbą, dėka kurios aš švenčiu tų klaidų, kurias darė jisai, iš tikrųjų, jeigu tai bus nemokama informacija, tai manau, kad net ir vertė, tai atvirštinis, galbūt variantas. Ir jis į tokį pasiūlymą atsiūs laišką arba ten susitik asmeniškai už kažkiek pinigų. Jis priims kaip gyvenimo normų, sakys, o kaip kitaip? Tas pats žmogus, tas pats pasiūlymas, reakcija kitokia. Todėl mes, tas keis save, tai tiesiog irgi, žinot, kam keis, kur mes einam. Jeigu aš noriu laimėti varžybas, nu, faktas, aišku, kaip save turi keis, turbūt greitesnis arba stipresnis, ne, ten Žydrūnas Savickas, pavyzdžiui, koks nors, žino, ką daryti. Bet suprantat, kaip yra, tai, ką mes turime, tai yra mūsų, nu, ta komforto zona, visi jau taip paaiškina labai taip primityviai, ką ta komforto zona. Žmogus sėdi, kenčia, instrumentų nėra, galimybių nėra, nes jis nemato jų, žmonės aplinkui, jis nepasirinko teisingos aplinkos ir jis kenčia, jom čia komforto zona, kažkas briedas, čia yra komforto zona. Komforto zona ten, kur yra aplinka puikiai, savijautų puikiai, realizuotas žmogus, ten yra komforto zona. Komfortas yra, kai tu važiuoji, tarkim, automobilį, kuris tau patinka, gyveni bute, kur tau patinka komforto zona, o kur tau yra blogai viskas, tai yra ne komforto zona, logiškai, ne, kažkaip. Tada tu galvoji, kas yra komforto zona ir patruputų, kad ten eini. Turi 8 minutės dar. Ir suprantat, koks gilus šitas suvokimas. Reiškia, jeigu aš noriu kažką tokio turėti, pasiekti, tai aš turiu save transformuoti, kad mano įsitikinimai atitiktų tokio žmogaus, kuris turi tai, ką aš noriu turėti.
tai, ką aš noriu pasiekti. Tai yra tas žmogus, tai pasiekęs. Mano vidinės vertybės, pavyzdžiui, žiūrėti serialą nepraleist, gerti alų su draugais ir galvoti, kaip čia dabar šiandien prastum dieną, pasikeisiu tokius, kad net trūksta man laiko. Trūksta laiko, noriu ir su šeima pabūti, nes puikus santykiai, noriu sau skirti laiką, pasportuoti, pamedituoti, dar kažką. Irgi, o, pas mus 100 žmonių, ačiū jums, kad prisijungėt, 103, fainai. Noriu tai, ir mes galim save transformuoti, mes galim perėti tą lygį, 100%. Jūsgi save jau nekartą transformavot, nekartą, draugai, nekartą jūs jau pasiekėt tai, ką dabar sakot. Ai, čia viskas aišku, bet kažkada tai buvo. Randat? Edmundas sako, kad panašiai kalba bažnyčiai kunigai. Niekad neklausiau kunigų. Gal reikėtų kada nueiti. Edmundai, parekomenduok man kunigą, kur aš galėčiau nueiti ir paklausyti tai, kad išgirsi tai, kad jis sako tai, ką aš. Edmundai, netušiažėdžiaujam, pasakyk, kur aš noriu nueiti. Aš niekada nebuvau bažnyčiai, neklausiau kunigų. Niekad. Niekad. Irmantas sako, kad čia nieko gilaus, kur esi, jei gerai tau ir viskas. Nu, Irmantas sako taip, kad, nu, taip atsitiko. Visiškis gyvena, pasisekė, nepasisekė moduliuose. Žinot, pasisekė, o, jam pasisekė, atrado save, surado gerą temą, nišą, idėją, verslą, tėvai, nu, pasisekė. O kada nepasisekė? Jautysi, jeigu gerai, nu, fainai. Tai atsitiko su tavim. Žmonės žino, kad taip ir būna. Jie gyvena, nesupykit, nes mus taip mokina. Pas juos atsitinka. Jeigu kažkas apsiveda, visi klausia, a, ką, jinai pastojo? Nešė? Ne, šiaip savo. O, padarė verslą, geras, šitai to pasisikė. Ne, 5 kart bankrutavau, žlugau, 16 metų tai dariau dabar. Ir nesupranta tokių dalykų, net pas juos sėkmė arba nesėkmė. Prantat? Todėl, draugai, ačiū už jūsų komentaras, Mindaugai, ačiū, kad teisingai, ačiū šaunuoliai. Žinot, dar durusi patarimą, čia pas mūsų savigdos laida, aš galiu savo leis būti griežtas, nes čia mano laida. Todėl, siūlo visiems, kaip komentuojat, nesakau, ką daryt, bet rekomendacija, ne? Kai jūs sakot teisingai šneka, tai toks vaizdas, kad mes kažkas, vat, mes su Mindaugu tarkimas, kas parašys kitas teisingai, tai yra mes suvokiam kažkokią tiesą, absoliučią. Bet jeigu Mindaugas parašys, aš sutinku su tom, kai šneka, jaučiat kaip tiesiog tinkama tai, limpa, ne, limpa tai, ką aš kalbu. Mes ant vienos bangos, tinkam mes, jo, tinkam, mastom, va tokių žmonių ieškokit, sakyt, blemba, nu vat aš taip galvoju, vat taip aš noriu eiti. Va tokių žmonių ieškokia, draugai, va tokių žmonių jums visiems reikia. Su to teisingai šneka, arba, o, jis ten, žinot, nu, tai čia toks pavojinga, žinot, pavojinga, kad tai reiškia tokia tiesa. Ne, aš sutinku. Aš su daug ko sutinku, su daug ko nesutinku, bet tai nereiškia, kad aš žinau tiesą. Suprantat, labai įdomi, ne? Gerai. O ką daryti, Sonata klaus, ką daryti, kai komforto zona tampa nebe tokia komfortiška, ne? Juk žmogus norai beribė. Žmogus norai taip, jis gamtoje, jis evoliucionuoja nuo latos, dar 4 minutėlės turiu, jis evoliucionuoja nuo latos ir aš darau kaip? Aš suprantu, kokia yra mano komforto zona. Tai yra mūsų tikslai. Tai yra kažkas nori tokias pajamas, ten gyventi, tokią aplinką matyti. Ir mes einam link to, lypam, sukuriam savo ir galvom, jėga. Ir čia reikia būti, draugai. Čia reikia būti toj komforto zonai. Sonata, aš iš mokykloj pasakau išsamei labai ten. Rekomenduoju nueiti, praeiti mano 3 mėnesių kursą. Tai bus pati prasmingiausia investicija į savo savijūdą. Pati. Niekas dar nesukuria panašaus. Lietuvoje, aš nekalbu Lietuvoje, čia nei Europai. Nes nėra, aš tikrai žinau. Tokio pobūdžio nėra mokymų. Ir tokio forto zoną aš lieku, kiek man yra, aš lieku ir staiga pradedu jausti, kad man jau kažkas negerai. Nu, aišku, iš aplinkos ankstesnios man sakydavo, nu, kiek tu gali, gerai gyveni, ne, viskas pas tave fainai. Ir aš klausydavau jų ir prasidėdavo depresija. O aš dabar jaučiu, kad kažkas taip ir aš einu. Kartais aš net aplinkiu, kada man ateis. Nu, toks visą laiką autono salė. Kas iš jūsų alkani, bet įgyvendina tai, sveikinu, jums nepasisekė, jūs tie
mažas procentas to pasaulio, bet jūs esat palaiminti ir išlaisvinti daugybę problemų. Iššūkiai tai irgi problemas, bet jūs patys sprendžiat, kada jos. Tai va, todėl taip, ir Mindaugas dar visiems reikia judėti tik į priekį. Nu, taip, taip, taip. Iš tikrųjų, paprastai jo reikia, reikia, iš tikrųjų, nes evoliucija vyksta. Čia net neklausimas, ko aš noriu. Čia ne tai, kad klausiu. Oi, nenorėsiu ir neevoliucionuosiu. Nenorėsiu ir negali. Tu negali pasakyti kūnui, stop. Tegul ląstelės nesidaugina, nesikeičia, ne? Tegul viskas. Negalit. Taip pat ir visumo jūs negalit. Dar kartą. Jeigu jūs manot, kad jūs stabilus ir jūs turit pastovų darbą, kuriame dirbat ir uždirbat 1000 eurų 10 metų, jūs jau dabar po 10 metų to darbo uždirbat ne 1000 eurų. Nes kainos išaugo, paslaugų kainos išaugo, viskas, infliacija taip toliau. Ir jūsų pinigų vertė jau ten, pavyzdžiui, 600 eurų. Tai visgi ne augimas, kaip jūs neaugot, nesivystot, neevoliucionuojat, jūs priveda prie ko? Ir todėl žmonės nesupranta, sako, taigi gyvenau, kaip gyvenau, tas pats būtas viskas, o vis prasčiau, o vis sunkiau. Kodėl? Nes nesupranta šito dėsningumo. Dėsningumo. Kunigas Algirdas Toliat, ne, aš norėjau išgirsti iš Indrečių, bet ne iš Indrės norėjau klausimą. Noriu užduoti to, kas pasakė tai. Nes dažnai žmonės pasako šiaip. Nėra gylio suvokimo. O Indrė iš pačios, taip sakant, ir reklama gerai, bet iš tikrųjų, ne, aš noriu išgirsti iš to žmogaus, kur viens prie vieno. Indrė, manau, kad viens prie vieno, nes nekalba Algirdas kažkas Toliatis, jo, kaip aš. Todėl, aišku, manau, kad nebūs atsakyti mano klausimą. Gerai, draugai, viskas, 29. Ačiū, kad buvot, buvo fainai, buvo 100, ten net 115 ar kiek. Smagu, linkiu geros dienos, linkiu pamąstymų gilių, vis tik tai jūsų gyvenimas. Niekam nebusit faini, nefaini, nieko nepavyks su to padaryti. Tai jūsų gyvenimas, draugai, jums įkeisti, jums įkontroliuoti, jums ir viskas kita. Todėl pirmin, tik pirmin, kaip čia kažkas pasakė, Mindaugas, tik pirmin, niekada nesustokit. Ir tada viskas pavyks. Ačiū visiems, geros dienos dar kartelį, pasimatysime kaip visada kitoje laidoje. Iki.